susiruošėm ir važiuojam dabar su Aurelija ir rugsėjo 1-ąją. Visiems labas, man žiūrėk, čia svalome. Tai žodžiu, jau praėjo šventė, dabar truputį pertrauką pareinu iki datos. Rašėm laiškus klasiokams į ateitį. Tai labai fainai man parašė laišką. Gavom tvarkaraščius. Einam dabar visi susirasti vietą, kad galėtume kartu išvažiuoti į Užutrakį, nes važiuosim fotkintis. Tai dabar reikia surasti Aurelijai mašinai vietos, kad visi kartu galėtume išvažiuoti. Jau nebegaliu eiti su kablais, tai nusiėmiau. Wow. Jau didėja gengas. Jau atvarėm, pradėjo visi fotkintis. Tai jau grįžau namo, dar klasiokai liko, bet aš jau labai norėjau, nes dar reikia pasiruošti tiek rytoj į mokyklą ir dar pirma pamoka bus. Tai mes visą dieną šiandien juokaujam, kad rytoj pirma pamoka, o mes visiškai nesijaučiam, lyg rytoj turėtume eiti į pamokas. Tai žodžiu, nelabai kažką filmavau tenais su klasiokais, kai buvom, nes labai gerai leidom laiką, labai smagu buvo ir nesinorėjo kažkaip galvoti dar apie tai, kad turėčiau kažką filmuoti ir panašiai, nes per daug smagiai leidom laiką. Tai va, dabar turbūt tikriausiai susitiksim kitą dieną. Tai vakar visiškai nieko nefilmavau, šiandien yra trečiadienis, aš karočią nespėjau ryte susiruošti, todėl dabar su dviračiu važiuoju iki autobuso. Tai jau palikau dviratį pas klasioką kiemą ir dabar einu jau iki autobuso peškom, nes dabar jau spėsiu. Taip mane ką tik išgąsdino, nes eina žmogus jau iš autobuso, kas atvažiavo čia ir sako, o kaip tu važiuosi, sako autobusas, tai išvažiavo. Bet ne, jis tiesiog truputį pavažiavo kitur. Taip įsigandau, galvoju, negi šiandien dar ir anksčiau sugalvoju išvažiuoti. Tai iš viso bus tiesiog perfekt diena. Atėjau persirišti plaukus, nes kaip čiūčio atrodžiau. O ką norėjau pasakyti, pamiršau. Aš kadangi per rugsėjo 1 labai smarkiai prisitryniau pirštus kojų su aukštakulniais, tai dabar norėjau po pamokų greitai nusipirkti pleistriukų, nes dabar tiesiog vaikštu šiandien mokyklai su tapkėm ir kojinėm, labai juokingai atrodo, bet reikia greičiau užsigydyti, nes labai nefainai. O dabar einu iki mokyklinio ir važiuosiu namo, nes baigėsi pamokos. Labas rytas, tai aš jau einu iki mokyklos, išlipau ką tik iš autobuso, į kurį šiaip taip spėjau, nes visą šitą savaitę labai yra sunku kažkaip prisilaikyti prie naujo ritmo ir spėti į autobusą susiruošti. Tai va, autobuse knygą skaičiau, nes vakar labai daug kitų namų darbų dariau, kadangi antrą dieną jau belekiek uždavė, tai dėl to autobuse skaičiau ir dabar visą rytą tikriausiai skaitysiu iki pamokų. Bet pirmiausia dabar eisiu iki spintelės, nes vakar gavau raktą, tai reikės pasižiūrėti, kokia ten spintelė ir susidėti daiktus, kurių dabar iš karto nereikės. Tai jau pasidėjau daiktus į spintelę, kūno kultūros susidėjau, kad nereikėtų nešiotis ir lietuvių vadovėlį. Šiaip žiūriu fainai vietoj spintelę, tai labai džiaugiuosi, o dabar einu skaityti knygą. Turbūt vėluoju į pamoką Kunsas, dabar persirenginėjau, nes ėjau prieš tai pas Karmazinę, kad pasikeisti iš dailės į muziką, nes nebenoriu aš tos dailės lankyti, geriau muzika yra, nes paprašiau viskas. Tai va, einu dabar sportuoti. Kadangi aš vakar vėluoju autobuse ir dėl to nusprendžiau su dviračiu važiuoti į autobusą ir vakar pamiršau pasiimti galiausiai dviratį, tai šiandien dabar išlipau iš autobusą ir su dviračiu važiuoju namo. Tai ką tik grįžau namo, dabar eisiu persirengsiu į savo naminį outfitą, nes žiūri per karštai yra su džinsais. Tai va. Bet pirmiausia dabar einu įdėti telefoną krauti, nes labai greitai išsikrauna telefonas.
susiruošėm, atsigeriam arbatos ir tuoj varysim kažkur, nežinau dar tiksliai kur, bet turim labai daug visko sugalvoję, kur važiuosim, ką veiksim. Ir dabar bandom pasižiūrėti, kur galim nueiti kažką gal įdomiau pasižiūrėti. Čia kažkokia akmenuka. Čia iš 1591 metų kokliai pečiams buvo skirti dengti. Žiauriai gražus, visi išlikę ir čia viskas iš Biržų rajono. Čia va visa salė pilna tiesiog skirtingais kokliais visais, skirtais pečiams išdeginti, bet va kokie raštai. Iš molio jie padaryti yra, čia ir glazūruoti yra, kad gal gražiau matytųsi turbūt. Ir paprasti yra visokios vazos, visko pilna. Čia tikriausiai čia yra stikliniai buteliai iš Radvilų dvaro. Toliau čia irgi stikliniai indai visokie, bet jau sudužę yra dar koklių pilna visokių. Čia yra iždo skrynia. Geras. Deda pinigus dabar. Čia šiaip labai skirtingos monetos yra ir pinigai, bet ir yra su vardais užrašytas 5 eurų banknotas. Geras, kaip man sugalvota, čia galima papuošti Barborą Radvilaitę, tai čia žmonės pridėjo prie lūpos, nosį auskarus, antakiuose pauskarą. Pasižiūrėti į balkoną, tai šiaip labai gražus vaizdas, o dabar einam toliau žiūrėti ekspozicijos ir kas čia dar yra šitoj pily. Vycka, Kęstas ir Gedas, šalia visi kartu. Čia kraičių skrynės visokios, kiek žinau, tai mėlynos spalvos, violetinės buvo ne Lietuvos, o žalios, raudonos, rudas Lietuvos. Tai čia greičiausiai gali būti iš pajūrio, gal užsisakinėjo, nes Klaipėdos kraštas tuo metu buvo vokiečiams priklausęs ir kitaip skrynios atrodė, kitokių spalvų. Ir ten, kur yra gyvybės medis, tai tikrai lietuviai yra. Tai vat, pavyzdžiui, čia yra gyvybės medis, tai greičiausiai puošia lietuviai, bet pačią skrynę užsisakinėjo ne iš Lietuvos. Prie šitos pilies yra dar ir pliažas. Atvažiavom dabar į Astravo dar dvarą tuo pačiu. Žodžiu, tai čia yra Astravo dvaras ir jį turėjo prieš tai vadinosi Tiškevičiaus dvaras, nes savininkas buvo Tiškevičius ir čia yra padarytas toks lauko praėjimas, nes jam atseit nepatiko maisto kvapas namuose šitam dvare, tai padarė atskirą pastatą ir čia gamindavo maistą ir pro lauką pranešdavo į namus. Atvažiavom dabar dar prie apžvalgos Biržų bokšto, tai lipsim į tą mėnulį. Atvažiavom dar prie to pačio ir į Karvės olą apžiūrėti visas šitas smegduobes. Labai keista iš tikrųjų, kad čia taip nesusidarė, tiesiog įgriuvo žemė.
Čia yra tokia vieta, kur visi prezidentai tiesiog yra išgraviruoti, paminklai padaryti. Žodžiu, atvažiavom namo, dabar eisim gamintis valgyt po visos dienos, nes jau yra apie 8 valandas. Tai va.